pasileidom sėjamąją, galime pradėti aptarimą. Šiuo metu esame netoli Estijos sienos, Valieravos lygtis, Valiera, kažkaip padėjo panašiai, vadinasi miestas. Žodžiu, ten aukščiau, kur už Rygos sieną, link Estijos į viršų. Šiuo metu esam tokiam lauke, kuriame visą laiką buvo tik tai žolynas. Turime labai daug organinės masės lauke, daug šaknų, daug visokių darinių ir tuo pačiu pati žemė yra link durbės, tokia labai labai lengva, galėčiau pasakyti. Lengva ta kita prasme. Sėjant šią sėjamąją, durpiai, nu, paprasčiausiai, kada visi dariniai yra labai laisvi, pradeda veikti sėjamoje kaip buldozeris ir viską pradeda stumti. Tačiau, kai yra toksai vat, reikalas kaip dabar, kuomet turime pievą buvusią, kuri yra nuglifosuota, mes galime sėti. Sėjamoji pati žemė neišverčia į viršų, palieka tik tais išdirbtus ravukus. Aišku, vietomis išverčia tuos kupstus, tačiau užsidėjus diskus priekį, kurie gali būti montuojami ant jos, būtų visai kitas rezultatas, visai kitai blokas atrodytų. Iš tikrųjų, patys net nustebau, kaip galima dirbti tokiomis sąlygomis. Žinoma, ir ūkininkai patys nustebo. Šiaip neturėjau išsėti šito lauko, nes jis buvo paliktas, galvojo, ai, paliksim, tačiau pasėjom vieną laukelį, pamatė, ką gali, ir dabar sėjom šį. Sėjom po 180 kg pupų ir 250 trašos, pamofasios, man atrodo, gerai nepažiūrėjau. Dabar sustosiu. Ir greitai išlipsim apsižiūrėt, ką mes nuveikėm su šia sėjamąja, va kaip tik bus tokia vieta, kur išties ilga žolė buvus. Gerai, stabdomės. Aš greitai nusijamu ir einame lauką. Šiek tiek jaučiu vėjas. Vėl maišys pakiškoja, tačiau šiuo metu turime rezultatą vaizdą tokį. Va, čia kažkodėl paaukščiau, matyt per žolės vat, kupstus jo pašokė ir šmėtė. Va, čia va, turime, va kaip gerai. Šioj va vietoj va, turime pupas. Labai įdomu pažiūrėti, kaip viskas sudyks ir kaip atrodys. Vat matot, kaip išties labai daug šieno to likusio. Taip. Ką čia turim? Vat. Galim pažiūrėti, kaip pats noragas dirba. Vat. Truputėlį atkeliam. Va, pupa, čia va, noragai, va, ir pupos žai iškritusios, viskas gerai. Priekį einantis trašų noragas padaro jau vietą pupoms, pupų noragui. Va, čia dabar sustojau, tai ir išputė ventiliatorius, tačiau, kaip matot, trašos yra išbertos visam lygmenyje, kuris gali būti. Šiuo metu, kadangi sėjom pupas, esam pasikeitę noragą. Jis yra viengubas, viena skylė ir pro vieną skylę tik tais pupos krenta. Ačiū, kad žiūrit. Rašykite, jeigu kas nors įdomu, visada atsakysiu. Ir šitas visai tvarkosi neblogai su šia sėjamąja.